Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime gegužės 1 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, porą savaičių iki jaunaties, kuri bus gegužės 16 dieną. Bet šis mėnesis yra ypatingas, nes būtent gegužę mes turėsim 2 pilnatis, kas nutinka labai retai. Tai gegužės 1 mes turėsime pilnatį ir gegužės 31 turėsime pilnatį. Tai šį mėnesį kanale rasite 3 prognozes. Kaip visada primenu, kad prognozę žiūrime pagal 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu matysite išsamesnį laikotarpio vaizdą. Kam yra aktualios išsamios gegužės mėnesio prognozės, kur apžvelgiam nuo 1 iki 4 mėnesio savaitės? Tai gegužės mėnesio prognozes galite pasiklausyti tapę Magas klubo nariais. Kas žiūrėsite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, būčiau labai dėkinga, jeigu paspaustumėt pagirimo mygtuką. Na, o kam yra aktualūs stipresni energetiniai mainai, tai nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašau ir palinkiu didžiausios sėkmės. Ir taipogi kviečiu pasiklausyti 2 naujų išsirink kortą prognozių, kurias neseniai patalpinau kanale. Na ir daugiau nieko nelaukiam, keliaujam pasižiūrėti, kas mūsų laukia gegužės 1 pusę. Avinai – pagrindinis įvykis avinams gegužės 1 dienos pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito lazdų tūzas, tai yra jūsų stichijos, ugnies stichijos korta. Ir jinai rodo pradžias, jinai rodo naują aistrą gyvenime, daugiau energijos, daugiau drąsos, daugiau ryžto. Tai va čia labai svarbu, jums bus daugiau veikti ir mažiau galvoti. Tai yra, nesėdėkite savo mintise. Jeigu tik tai atsiranda galimybė pakeliauti, kažką tais naujo pamatyti, patyrinėti gamtą, pasportuoti, pavaikščioti, tai keliaukite ir rūpinkite savo kūnu, būkite drąsūs, nebijokite parodyti savęs. Jeigu tik tai atsiras noras kažką tais pataisyti, paremontuoti, atnaujinti savo būsto dekoracijas, taip, tai drąsiai imkitės tokių dalykų, nes energijos turėsite daug ir reikia ją efektyviai panaudoti. Taipogi čia gali būti aistra kažkokiam tai naujam projektui, kūrybiniam projektui, taip. Čia galite pradėti ir lankyti praktinės vairavimo pamokas ir keliauti į grupinius užsiėmimus, pradėti šokti, taip, galbūt kažkokia tais aistra atsiras, būtent išmokti groti kažkokiu tais instrumentu ar kažkokie tai šokiai jūsų dėmesį patrauks, taip. Na ir taipogi tai gali būti aistra elementariai naujiem kažkokiem tai santykiam. Jeigu jūs esate ilgalaikiuose santykiuose, čia jūsų aistra gali vėl užgimti. Jeigu santykių neturit, čia gali ateiti naujos pažintys, kurios bus aistringos ir tiesiog jūsų akise atsiras ugnelė, jūs norėsite daugiau padaryti, daugiau nuveikti ir panašu, kad jums pavyks tai padaryti, nes turėsite daugiau energijos nei įprastai. Tai avinukai, linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualu nugyventi kiekvieną mėnesį efektyviau, sąmoningiau, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai – pagrindinis įvykis jaučiams gegužės pilnaties laikotarpiu. Jautukai, jums patiko, ar ta iš kaladės iškrito, tai yra didysis arkanas teismas. Viena tokių svarbiausių, stipriausios energetikos kortų, karminė korta. Ir joje dažniausiai matome, kaip angelas atkeliauja numirusiems pasakyti, jie eis į rojų ar į pragarą. Ką šita situacija iliustruoja? Svarbę žinią, būtent kaip angelas ateina pasakyti svarbę žinią, taip ir pas jūs tokia svarbi žinia gali atkeliauti. Tai yra vertinimo korta. Kai žmonės yra vertinami, tai ir jūs per šias 2 savaitės galite būti vertinami. Na, pavyzdžiui, turite svarbius testus, egzaminus, darbdavys vertina, kiek jūs išmokote darbo vietoje, ar verta jūs palikti ar ne. Jeigu turite savo verslą, tai gali būti auditas, gali būti, kad inspekcijos ateis patikrins, kaip jūs vedate apskaitą įmonės, arba kokia yra higiena jūsų patalpose, taip.
arba jūs patys vertinsit savo gyvenimą. Va čia šita korta dažnai reprezentuoja tą būseną, kaip žmonės turi vidurio amžiaus krizę. Tai yra, jie nugyvena pusę gyvenimo, jie pabunda ir supranta, kad neįgyvendinau nei vienos savo svajonės, negyvenau taip, kaip norėjau, sekiau kitų žmonių pavyzdžių ar kitų žmonių patarimais. Ir va čia vertybės gali apvirsti aukštyn kojom per šias 2 savaitės. Tai netgi gali būti nesusijęs su išoriniais įvykiais, tiesiog kažkas apvirs jūsų viduje. Jūs galbūt turėjote vienokį įsivaizdavimą apie gyvenimą, dabar tas suvokimas keičiasi. Arba tos vertybės apsikeis dėl tos svarbios žinios, kuri jūs pasieks. Svarbi žinia gali būti susijusi, pavyzdžiui, su tam tikrais leidimais. Galbūt jūs aplikavote ir laukite atsakymo, ar jūs pateksite į tam tikrą mokymo įstaigą ar ne, ar jūs priims į darbą ar ne, ar jūs gausite vizą, ar jūs gausite leidimą dirbti, studijuoti užsienyje ar ne, taip. Ir va čia ateina tas atsakymas ir dėl jo keičiasi jūsų suvokimas apie gyvenimą, transformuojasi jūsų vertybės. Tai čia labai svarbu yra suprasti, kad ir kokį jūs atsakymą gausite, būtent toks atsakymas ir turėjo būti. Kadangi tai yra karminė korta, jinai rodo, kad taip turi toliau vystytis jūsų gyvenimas. Jeigu jūs gausite atsakymą taip, reiškia, jūs turite eiti tuo keliu. Jeigu jūs gausite atsakymą ne, reiškia, jūsų kelias ne ten. Ir tada nutinka tas pabudimas. Jūs suprantate taip, ką jūs turite daryti toliau, ar ko jūs neturėtume daryti taip, ir jau aplink tai toliau vystysis jūsų kiti žingsniai, kitos gyvenimo situacijos. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o kam yra aktualu kiekvieną mėnesį nugyventi efektyviai ir sąmoningai, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai, pagrindinis įvykis dvyniams gegužės pilnaties laikotarpiu. Dvyniai, jums iškrito didysis arkanas vežimas. Vežimas tai yra korta reprezentuojanti būtent transporto priemonės. Dėl to galite turėti svarbių situacijų susijusių su transporto priemonių tema arba su kelionėmis. Ar organizuojat kelionę, planuojat kelionę, ar keliaujate. Gali būti, jeigu transporto priemonė, tai pavyzdžiui, atėjo metas ją taisyti, atėjo metas keliauti į techninę apžiūrą, atėjo metas ją parduoti ar pirkti naują, taip įvairiausi tokie klausimai gali būti jums aktualūs, arba tiesiog daugiau laiko praleisto kelyje, kad ir viešajame transporte, bet kelyje, taip. Na, o kita jos reikšmė tai yra didžiulis dėmesys savo tikslams, stiprus stuburas, kad ir kas benutiktų aplink jūs, kad ir koks didžiulis šurmulys gali būti, ar daug dramų, melodramų. Svarbiausia, kad jūs matytumėt tolumoje savo tikslą ir eitumėt jo link. Niekas negali išmušti jūsų iš vėžių. Čia yra pats svarbiausias dalykas. Turėkite ryžto, disciplinos ir tiesiog kokie tikslai jūsų būtų. Laikykitės tų tikslų, laikykitės tų užduočių. Taip jūs išspausite iš tų 2 savaičių viską, ką įmanoma. Ir svarbiausia, nelaukite, kol kažkas atneš jums tam tikrus pasiūlymus ant lėkštutės, nes čia jūs kontroliuojate situaciją. Ir jeigu jums kažkas tai gyvenime šiuo metu nepatinka, jūs turite prisimti atsakomybę už tai, kur jūs esate, ir tiesiog kažkaip tais ją pakeisti, taip, nes čia negalima laukti, kol kažkas pas jūs ateis. Čia labai svarbu yra rodyti iniciatyvą, būti drąsiems ir pakreipti situaciją ta linkme, kuri jums yra naudinga. Tai dvyniai, linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o kam yra aktualu pragyventi kiekvieną mėnesį efektyviau ir sąmoningiau, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai, pagrindinis įvykis vėžiams gegužės pilnaties laikotarpiu.
Vėžiukai, jums iškrito jūsų energetikos korta, didysis arkanas Mėnulis ir jinai būtent reprezentuoja vidinį darbą. Kadangi tai yra nakties korta, tam tikros detalės, situacijos jums gali būti nematomos ir reikia tiesiog kantrybės, neskubėti daryti tam tikrų išvadų, nes galite tikrai situacijos nematyti aiškiai. Ir prieš žengiant tam tikrus žingsnius į priekį labai svarbu atsakyti savo patiems į pačius svarbiausius klausimus. Nes čia gali į paviršių atkeliauti jūsų baimės, jūsų abejonės, nepasitikėjimas savimi. Ir čia labai svarbu būti sąmoningiam, sugauti tą mintį savo galvoje ir giliau ją paanalizuoti. Kodėl jinai pas jūs atėjo? Kas vyko jūsų gyvenime tokio baisaus, kas privertė jūs turėti tą įsitikinimą taip? Puiki korta būtent kūrybai, kai jūs išreiškėt savo jausmus, emocijas, mintis per kūrybą. Čia labai puikia energetika būtent kažkokiems tai moteriškiams susibūrimams. Maldoms, savianalizei, savirefleksijai, visos praktikos, kurios būtent leidžia jums pažvelgti giliau į save, taip, į savo tuos vidinius įsitikinimus, nes būtent tie vidiniai įsitikinimai formuoja mūsų išorinę aplinką, taip. Tai jeigu viduje yra daug baimės, nepasitikėjimo savimi, tai jūsų išorinė aplinka tikrai nebus pozityvi ir jūs drąsinanti. Jūs nepasieksite tokio socialinio rato, jeigu viduje pas jūs yra kažkokia tai sumaištis ar panika, taip? Tai čia prioritetas yra vidiniam darbui, suprasti, ką jūs jaučiate ir kodėl jūs jaučiate, suprasti, ką jūs galvojate ir kodėl jūs tai galvojate. Mėnulio korta reprezentuoja moterišką energetiką, dėl to čia yra puikus metas būtent padirbėti su savo tą moteriškąją pusę, su savo tą pažeidžiamą pusę, išmokti atsipalaiduoti. Nelėkti, neskubėti, nekovoti, o tiesiog pritraukti, taip. Tai yra motinystės korta. Kam yra aktualus šeimos pagausėjimas, čia gali būti džiugios žinios dėl to. Bet tai yra ir mamų korta. Dėl to kažkas, spręsite savo problemas su savo mama, galbūt daugiau laiko praleisite su mama, galbūt analizuosite vaikystės traumas. Bet čia prioritetas keliauja jūsų vidui ir čia labiau yra svarbu stebėti, o ne žengti žingsnius, nes būtent naktį žengiant žingsnius, jie gali būti klaidingi, jie gali būti žengti ne tą kryptimi. Tai čia labai svarbu daugiau kantrybės ir daugiau savianalizės. Tai Vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualu pragyventi kiekvieną mėnesį sąmoningiau ir efektyviau, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai, pagrindinis įvykis liūtams gegužės pilnaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito didysis arkanas sėkmės fortūnos ratas. Visų pirma, tai yra rato korta. Ką tai reiškia? Gali būti daugiau dėmesio kelionėm arba transporto priemonėm. Galbūt planuojate kelionę, galbūt jau keliausite, galbūt svarbus klausimai susiję su jūsų transporto priemonė, parduoti, pirkti, taisyti, taip, bet sėkmės fortūnos ratas besisukdamas atneša į jūsų dabartinę situaciją kažkokias tai naujas galimybes. Per šias 2 savaitės kažkokia tai jūsų gyvenimo situacija netikėtai gali pasisukti 180 laipsnių kampu, atverdama jums naujas galimybes. Nes būtent sėkmės fortūnos ratas, jisai visada atneša sėkmę. Ne visada mes suprantame, kad tai yra sėkmė. Kartais mums tas sėkmės fortūnos ratas gali uždaryti duris, kurios mums yra netinkamos. Bet dažniausiai tai yra naujos galimybės, svarbi informacija, kuri atneša tam tikrus pokyčius į tą esamą situaciją, taip? Dalį iš jūsų šita korta gali reprezentuoti tam tikrus svyravimus, kurie vyks 2 savaičių laikotarpyje. Ar nuotaikų svyravimai, ar įvykių svyravimai, taip, bus tam tikro dinamiškumo. Tai lėtesnis laikas, tai aktyvesnis laikas gali būti, nes ratas visada sukasi, taip, tai aukštyn, tai žemyn, tai aukštyn, tai žemyn.
Bet kad ir kokiame jūs dabar gyvenimo taške bebūtumėt, svarbu prisiminti, kad nebus taip, kad visą gyvenimą būsim viršuje ir nebus taip, kad visą gyvenimą būsim apačioje. Kad mes turėtume gyvenimo augimą, labai svarbu yra tas judesys. Nemanykite, kad jeigu jūs esate apatinėme taške, kad jūs esate nevykėliai. Tai tiesiog rodo, kad dabar yra tam tikras iššūkių momentas, kai jūs turite išmokti tam tikras pamokas ir nuo jų atsispirdami jūs pasieksite vėl tą aukštą tašką, taip? Dėl to man šita korta labai patinka ir jinai visada primena, kad gyvenimas yra svyravimai ir tiek buvimas viršuje, tiek buvimas apačioje mums yra labai svarbus. Būtent tie svyravimai ir nukreipia mus teisinga linkme ir sukuria mum tam tikras aplinkybes, kurios mums leidžia tobulėti, augti, išmokti naujų dalykų, pakeisti vertybės savo taip, kad sėkmės fortūnos ratas galiausiai atneša sėkmę, kad jūs esat tinkamoj vietoj, tinkamu laiku. Svarbiausia yra pastebėti tą sėkmę ir suprasti, kodėl vienos durys užsidaro, o kodėl kitos durys atsidaro. Tai liutukai, linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra svarbu nugyventi kiekvieną mėnesį efektyviau ir sąmoningiau, kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės – pagrindinis įvykis mergelėms gegužės pilnaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito kardų septynetas, per šias 2 savaites būkite budrus, apsukrus, galvokite unikaliai, neįprastai ir veikite tyliai. Kardų septynetas labai dažnai mus gali įspėti apie sukčiavimą. Tai reiškia, būkite atidesni internetinėje erdvėje, saugokite išeidami kažkur tais į viešumą taip savo daiktus. Šita korta gali rodyti asmenis, kurie nėra nuoširdžiai nusiteikę, nors gali iš pirmo žvilgsnio taip atrodyti. Dėl to savo planų niekam neatskleidžiam, nebūnam per daug jau atlapaširdžiai, taip. Bet kokia yra stiprioji pusė šitos kortos? Kodėl sukčiams pavyksta išvilioti pinigus? Nes jie negalvoja įprastai kaip likę žmonės. Jie galvoja labai kūrybingai už savo komforto zonos ribų. Tai va dėl to ir šita korta jums, ką jinai sako, jinai nekviečia jūsų sukčiauti. Apskritai yra labai svarbu, kad viskas būtų sąžiningai, oficialiai, taip, bet jeigu yra kažkokia situacija, kur jūs nerandat atsakymo, kaip man elgtis, ką daryti, tai šita korta kviečia jūs pažiūrėti į tą situaciją labai originaliai, ieškoti neįprastų sprendimo būdų. Kas dažniausiai reprezentuojama šitoje kortoje, kokia situacija? Kad turi vykti mūšis tarp 2 stovyklų ir vaikinukas supranta, kad jo stovykla tikrai pralaimės. Bet jisai nenori nuleisti rankų ir jisai nusprendžia, kad naktį atsėlins būtent į priešų stovyklą ir pavogs jų ginklus. Ir jisai pavogia ginklus ir tokiu būdu jo stovykla įgauna pranašumą kovoje, tame mūšyje, taip? Tai vat ir jūs mąstykite, kaip jums reikia įgauti tą pranašumą tam tikrose dėrybose, galvokite originaliai, nepasiduokite anksčiau laiko. Neatskleiskite visų savo tikslų, planų ateičiai, būtent darykite viską paslapčia, būkite budrus atidus, nepasitikėkite taip lengvai kitų žmonių žodžiais, jeigu pasirašomos sutartys, viską skaitykite labai atidžiai, nes jums galėjo vieną prižadėti, o situacija bus visai kitokia. Ir vat būtent kaip tas vaikinukas pasiėmė tuos visus ginklus ir nusėlino į savo stovyklą, tai ir pas jūs gali būti tokia situacija panaši, kad jūs, pavyzdžiui, susirenkat, taip sakant, savo klientus ir jūs iškeliaujat iš vienos darbo vietos į kitą. Arba jūs pasiemat visą inventorių, kurį jūs pirkot ir išeinat iš tam tikro kolektyvo. Be ginčų, be didelių kažkokių tais dramų. Jūs tiesiog pasidarot savas išvadas ir pastatote juos priešais faktą,
kad yra situacija tokia, nuo tos ir tos dienos aš pas jūs nebedirbu, taip? Tai vat jeigu matote, kad kažkas elgiasi nesąžiningai, kažkas yra nuslepiama, tai nebandykite įtikti tiem žmonėm, nebandykite įrodinėti savo vertės, o tiesiog pasidarykite savas išvadas ir nuspręskite, kaip jum laimėti būtent tas derybas. Tai svarbiausia, būkite budrus, apsukrus, galvokite originaliai už komforto zonos ribų ir neskubėkite pasiduoti, raskite išeitį iš savo situacijos. Tai mergelės, linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualu nugyventi kiekvieną mėnesį sąmoningai ir efektyviai, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms gegužės pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito labai greitos komunikacijos korta. Tai yra kardų riteris ir jisai joja ir atneša jums kažkokią tai svarbią informaciją. Tai gali būti, kad, pavyzdžiui, turėjote tam tikrą planą 2 savaičių, bet tas planas grius, koreguosis, nes atsiras kažkokių tai svarbių prioritetinių darbų ir jūsų kasdieniai darbai nukeliaus į antrą planą. Kai reikia greitai reaguoti, kai trūksta laiko apmąstymam, bet čia labai svarbu vis tiek nesiimti tam tikrų žingsnių, būnant agresyvioj būsenoj ar būnant susierzinusiems. Taip, čia vis tiek labai svarbu, kad net jeigu ir mažai to laiko yra, bet pasistengti susikaupti, nusiraminti ir susidėlioti visas mintis, taip, ką reikia jums daryti. Ar priimti pasiūlymą ar nepriimti. Čia gali būti situacija, kad gaunat skambutį, kad taip jūs esat priimti į darbą, bet darbą turit pradėti poryt, taip. Ir jūs galvojat, ar čia jums viskas pasiseks, ar yra tokia galimybė pradėti dirbti poryt. Tai kažkokie tai svarbus iškvietimai, svarbios situacijos, kur reikia gesinti gaisrus arba reikia kažkur tais greitai nukeliauti, paduoti tam tikrus dokumentus, paimti kažkokį tai antspaudą, vėl kažkur keliauti, taip. Taipogi šitas riteris yra linkęs pakovoti, būtent žodžiu pakovoti, taip, jisai gali labai greitai susierzinti, jisai nori tiesiai šviesiai viską išsiaiškinti. Labai svarbu, jeigu jūs jaučiate neteisybę šių 2 savaičių laikotarpyje, tai ne tiesiog suorganizuoti konfliktą, ginčą, argumentą, o kaip tik pasikaustyti teisiniuose reikaluose, dokumentuose. Tai jums suteiks pranašumo. Jeigu jūs negaunate tai, kas jums priklauso, analizuojam darbo kodeksą, analizuojam įstatymus ir tuomet pranešam, kad mes kreipsimės į tam tikras valstybinės institucijas, jeigu mes negausim tai, kas mums priklauso pagal tam tikrus teisinius aktus, taip. Tai tuomet jūs iš situacijos gausite tai, kas jums priklauso. Bet čia nėra korta, kur viską jums atneša ant lėkštutės. Čia gali tekti pasibelsti ir į langus, ir į duris, taip, nes būna tokia situacija, kur žmonės, pavyzdžiui, ne taip operatyviai reaguoja į mus, per lėtai reaguoja, nenori mums suteikti pagalbos, nenori tinkamai atlikti savo darbo. Ir čia, jeigu jūs susidursite su tokia situacija, jūs negalite pasiduoti, jūs turite kaip tik šiek tiek paspausti tą žmogų per komunikaciją, parašyti, pavyzdžiui, ne vieną elektroninį laišką, paskambinti ne kartą ir tuomet jūs jau gausite savo tą atsakymą, gausite tą norimą rezultatą. Bet čia negalima laukti, o kaip tik reikia imtis iniciatyvos, taip, daugiau tą žmogų pajudinti ir tuomet jūs gausite tai, kas jums yra svarbu. Tai svarstyklės, linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualu nugyventi kiekvieną mėnesį sąmoningiau ir efektyviau, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse.
Ate. Skorpionai – pagrindinis įvykis skorpionams gegužės pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas yra praeities korta, nostalgijos korta arba dviejų žmonių korta, kur yra lygiaverčiai energetiniai mainai, būtent emociniai mainai, tam tikra parama, taip? Tai pradėkime nuo praeities. Galite turėti tam tikrą nostalgiją per šias 2 savaites ir ta nostalgija jums gali sukelti būtent žmonės iš jūsų praeities. Galbūt netikėtai socialiniuose tinkluose pamatysite klasioką, grupioką, su kuriuo nebendravote 100 metų. Galbūt jūs gyvai su kažkuo tai susitiksite netikėtai. Galbūt jūs nukeliausite į vietovę, kur praleidote savo vaikystę, paauglystę. Galbūt sutiksite mokytojus, dėstytojus, galbūt gausite žinią iš buvusio darbdavio, taip su jumis susisieks, bet kas susijęs su jūsų praeitimi. Ir va čia jūs galite mąstyti taip, ar apsimoka tą situaciją gaivinti, ar neapsimoka. Jeigu nieko naujo nepasiūlys tie žmonės, tai elementariai jūs su jais susitiksite, pabendrausite ir pakalbėsite apie tą praeitį savo, taip, ir tai jums sukels tą nostalgiją. Bet jeigu tai nebus susijęs su praeitimi, tai šita korta elementariai rodo, kad turėsite tą ramstį, tą palaikymą. Būtent taip, kaip šita moteris laiko šią mergaitę, tokią situaciją ir jūs savo gyvenime turėsit. Kažkam tai bus jūsų partneris, kažkam tai bus jūsų šeimos nariai, draugai, taip, su kažkuo jūs turėsite stiprų ryšį ir jausite tą emocinį palaikymą, jeigu jums reikės išsipasakoti, jeigu reikės jūs padrąsinti, nuraminti, bus toksai žmogus, kuris padės. Tai gali būti ir asmeninių santykių tema, kur jūs jaučiate, kad žmogus tikrai nuoširdžiai rūpinasi jumis, bando jūs nudžiuginti, galbūt kažką tais padovanoti, taip, ar gėlių, ar kažkokią tais dovaną, ir jūs jausitės lepinami. Kad tikrai į šitą kandidatą reikia atkreipti dėmesį, nes jisai tikrai nuoširdžiai manimi rūpinasi, vietoj to, kad kažką pasakotų apie save, jisai kaip tik stengiasi atkreipti dėmesį, kaip man sekasi, būti paslaugus, taip, tai labai maloni korta iškrito jums. Bet į ką reikia atkreipti dėmesį, neužsibūkite per daug praeityje, taip, jeigu bus kažkokios tai situacijos susijusios su nostalgija, tai pasimokyti iš praeities galima, bet neidealizuokite praeities. Mes linkę labai greitai pamiršti tuos blogus laikotarpius iš praeities. Mes pradedam mąstyti taip, lyg praeitie viskas buvo taip tobula ir taip norisi grįžti į tą praeitį, nors iš tiesų mūsų smegenys tiesiog blokuoja tos nemalonius momentus, taip? Tai pasimokykit iš praeities, bet neidealizuokit jos ir stenkitės gyventi dabartimi ir orientuokitės į tai, ką jūs galite dabar padaryti dėl savo geresnės ateities. Tai skorpionai, linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Taipogi, kam aktualu nugyventi kiekvieną mėnesį sąmoningiau ir efektyviau, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai – pagrindinis įvykis šauliams gegužės pilnaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito 2 kortas, tai abi jas ir paimkime. Visų pirma, tai jums iškrito lazdų dama. Jeigu esate moteris, tai greičiausiai jūs čia ir būsite. Tai yra avinas, liūtas, šaulys. Jeigu esate vyrukai, šalia savęs turėsite tokią ugningą moterį ir jinai jums gali būti naudinga šių 2 savaičių laikotarpyje. Kaip ją atpažinti? Jinai yra ugninga, tai reiškia, arba jinai vadovauja, arba jinai dirba fizinį darbą, jinai spirga, jai sunku nusėdėti vienoje vietoje, dažniausiai jinai turi aktyvų gyvenimo būdą.
Tai vat kaip jinai bus susijusi su jūsų pilnaties įvykiu, jums iškrenta monetų šešetas. Monetų šešetas tai yra materialūs mainai, lygiaverčiai mainai. Tai gali būti, kad jūs parduodat prekę paslaugą ir gaunat atitinkamą uždarbį. Arba tai yra jūsų darbdavė, kuri būtent jūs pasamdo ir jūs tenkina atlyginimas, jūs suprantat, ką jūs turi daryti, taip va tie materialūs mainai. Galbūt kažką tais parduodat iš savo senų daiktų, prekių, ką jūs turite namuose, taip atsiranda pirkėja, kuri tai nori įsigyti. Panašu, kad finansinė situacija jūsų bus puikiai, nes monetų šešetas visada rodo, kad jeigu jums reikės finansinės paramos, jinai pas jūs atkeliaus. Jeigu jūs turite pakankamai, tai jūs galėsite kažką tais paremti, galbūt užsiimti labdaringą veiklą, galbūt kažkam paskolinti, galbūt paremti savo artimuosius finansiškai, taip. Bet jeigu turite savo verslą, tai šita korta gali reprezentuoti sėkmingą verslo partnerystę arba kad turėsite klientų ir įvyks tie finansiniai mainai. Taip kad naudokitės proga, jeigu turit kažkokių tais idėjų, kaip papildomai užsidirbti, kaip galima būtų naudingai panaudoti savo pinigus, tai čia atėjo tinkamas metas. Na, o jeigu yra pavyzdžiui skyrybos ir turto dalybos, tai čia panašu, kad abiem bus padalinta viskas tolygiai, nes yra ta lygybė. Tai šauliai linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualu nugyventi kiekvieną mėnesį sąmoningiau ir efektyviau, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams gegužės pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai jums iškrito didysis arkanas atsiskyrėlis. Na, visų pirma, šita korta kviečia jūs atsiskirti ir pabūti vienumoje. Pabūti vienumoje, susikaupus, kažkam iš jūsų tai yra reikalinga, kad atgautumėt jėgas, kad pasikrautumėt savo bateriją, kažkam iš jūsų, kad sėkmingai, kruopščiai padarytumėt savus darbus, reikės atsiskirti, o kažkam iš jūsų reikės atsiskirti, kad atsakytumėt savo į labai svarbius klausimus. Būtent, kad pakreipti išorinius įvykius tinkamą linkme, jums reikės pabūti vienumoje ir suprasti, ko jūs norite iš gyvenimo, kokie yra jūsų prioritetai, vertybės. Ir būtent atsakę savo į tos klausimus, jūs aiškiai suprasite, ką reikia daryti toliau. Tai yra mergelių korta, o mergelės yra ypatingai atidus zodiako ženklas, kuris mėgsta viską labai giliai, kruopščiai išanalizuoti. Tai per šias 2 savaitės to kruopštumo jums gali labai reikėti. Ar pavyzdžiui, jūs ieškosite klaidos, ar ieškosite tam tikros informacijos archyve, ar turėsite auditą įmonėje, taip? Galbūt keliausite pasidaryti kraujo tyrimus ir būtent ta gili analizė gali būti jūsų kraujo tyrimų, taip? Tai puikia korta, jeigu norite pasigydyti, pasikapstyti savo organizme ar atrasti tam tikras klaidas darbo vietoje, dokumentacijoje, apskaitoje, taip. Taipogi korta puikiai būtent atsiskirti nuo visų ir pailsėti. Ypatingai jeigu jūs esate žmogus, kuriam reikia daug bendrauti su žmonėmis, o pasikraunate jūs energijos būdami vieni, tai čia labai būtina bus atsiskirti ir atsipūsti, atsikvėpti, pailsėti, pabūti vienumoje ir atsakyti savo patiems į svarbius klausimus. Na, o jeigu per šias 2 savaitės turėsite dėrybas ar darbo pokalbį, čia labai svarbu yra ateiti pasiruošus 200%. Išanalizavus kiekvieną detalę, kiekvieną aspektą, tuomet jūs gausite patį geriausią rezultatą, nes jūs būsite keliais žingsniais priekyje lyginant su kitais žmonėmis. Tai ožiaragiai linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualu nugyventi kiekvieną mėnesį efektyviau ir sąmoningiau, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale.
Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams gegužės pilnaties laikotarpiu. Vandeniai, jums iškrito didysis arkanas velnias, būkite atsargus, kažkas čia jūs jau labai norės sugundyti. Velnias yra grandinės, kurios mus varžo, kai mes jaučiam tam tikrą diskomfortą. Ir kas gali būti tos grandinės? Tai gali būti mūsų pačių žalingi įpročiai, kurie mums trukdo judėti savo tikslų link. Tai gali būti toksiški žmonės aplink mus, kurie mūsų neįkvepia, o kaip tik sako, niekas tau čia nepavyks, geriau net nebandyk, sėdėk kur sėdi. Tai gali būti jūsų pačių įsitikinimai, baimės, kurie riboja. Bet iš gerosios pusės tai gali būti institucijos, kurio mes turime paklusti. Galbūt jūs turėsite kažkokių tai svarbių reikalų būtent per šias 2 savaitės su tom institucijom. Taip, tai gali būti bankas, tai gali būti VMI, Sodra, policija, skubi greitoji pagalba, taip. Galbūt jums reikia paruošti kažkokius dokumentus, galbūt jums reikia pateikti paraiškas, galbūt čia ateis inspekcija jūsų patikrinti, galbūt jūs norite gauti paskolą iš banko, taip. Visom šitom organizacijom mes turime įtikti. Tai elementariai, jeigu jūs neprisidirbę, tai šita korta tiesiog rodo, kad galbūt daugiau bus popierizmo, dokumentų paruošimo reikalų, taip, tam tikrų leidimų laukimo, taip. Korta reprezentuoja vakarėlius, galbūt keliausite į klubą. Taipogi šita korta reprezentuoja šou verslą. Galbūt turėsite kažkokį tai filmavimą, pateksite į kažkokią tai laidą, taip. Na, velnias yra tam tikri kraštutinumai, jeigu jūs nueinat į kraštutinumus, tai nėra gerai. Kokie tai gali būti kraštutinumai? Būkite atsargus su kazino, nepadauginkit alkoholio, taip. Jeigu susipažįstat su kažkokiu tai žmogumi ir čia pulsuoja tarp jūsų didžiulė aistra, būkite atsargus. Jūs galite įsivelti į meilės trikampį. Tai gali būti įsipareigojęs žmogus, kuris tai nuo jūsų slepia. Kaip čia galima viską suefektyvinti? Jūs turite suprasti, kas yra velnias. Kai jūs suprantate, kas yra tas velnias, kas yra tos grandinės, jūs galite išmokti laviruoti jose, pakeisti tą situaciją taip, kad jums būtų komfortiška. Bet jeigu jūs gyvensite toje baimėje, nerealizuosite savo svajonių ir, pavyzdžiui, nesuprasite, kad tas velnias yra jūsų kažkokie tai žalingi įpročiai, tai jūs pateksite į to velnio spastus. Bet jeigu jūs identifikuosite, kas yra velnias, jūs į tuos spastus nepateksite. Jūs suprasite, ką reikia daryti, kad iš jų išsilaisvinti. Tai va čia labai svarbus sąmoningumas. Kuo daugiau sąmoningumo turėsite, kuo daugiau budrumo turėsite, tuo lengviau bus šitą situaciją pasukti jums tinkamą linkme. Tai vandeniai, linkiu jums didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kam yra aktualu nugyventi kiekvieną mėnesį sąmoningiau ir efektyviau, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims gegužės pilnaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito lazdų dvejetas ir mes matome būtent tuos 2 stulpus. Tai yra buvimas tarp 2. Ar jums reikia pasirinkti vieną iš 2 variantų ir vyksta tam tikras planavimas, organizavimas. Arba jūs galite būti tarp tų 2 objektų. Na, pavyzdžiui, gyvenate viename mieste, dirbate kitame mieste ir jums reikės vis keliauti iš taško A į B, iš B į A. Tai gali būti ir partnerystė per nuotolį, kad jūs gyvenat vienoje šalyje, jūsų partneris kitoje šalyje ir vėlgi ar jūs skraidote pas savo mylimąjį, ar tai yra tiesiog bendravimas per socialinius tinklus per nuotolį, taip.
Jūs galite tapti tarpininku tarp dviejų žmonių, tarp dviejų institucijų, būtent šių 2 savaičių laikotarpyje, nes atkreipkite dėmesį, kad mergina liečia abu stulpus, tai reiškia, jie abu yra jai svarbus, taip, tai reiškia, yra 2 situacijos, kuriuose reikia žongliruoti, nei vienos nepamesti, taip, na, arba tiesiog, būtent tas planavimas, pliusai, minusai, kas jums labiau apsimoka, kurį variantą jums geriau pasirinkti. Tai čia labai svarbu yra viską labai gerai apgalvoti. Čia gali būti, kad jūs planuojat kelionę arba jūs norite išsikraustyti į kitą vietą, lokaciją, nes lazdų dvejetas būtent dažnai rodo tą atstumą taip, kad norisi kažkur persikelti, išsikraustyti, laukiama, kada ateis būtent ta kelionės data, galbūt ruošiami popieriai, dokumentai, leidimai, taip. Tai kažkam tai bus svarbus pasirinkimas tarp 2, kažkam tai bus tarpininkavimas, galbūt jūs turit, pavyzdžiui, pilno etato darbą ir pusės etato darbą, arba darbo ir studijas ir turit laviruoti tarp šitų dalykų, kažkas būsite tarpininkai tarp 2 žmonių, tarp 2 situacijų, tarp 2 lokacijų. Tai jeigu čia jums reikia priimti svarbų sprendimą, neskubėkite ir būtent susidarykite sąrašą visų pliusų minusų. Na, o jeigu kelias jau pasirinktas, tai čia labai svarbu yra turėti ir strategiją, ką jūs darysite, kokie žingsniai, kad pasiektumėte tą savo reikiamą norimą tikslą. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės gegužės pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jums yra aktualu nugyventi kiekvieną mėnesį sąmoningai ir efektyviai, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.